hold my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You said of a dream in me, getting loud and now. Can you hear me echoing? Take my hand, will you share this with me? Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from a night sky, never be. His hands could hold a wall, but it'll never be enough. Never be enough for me. Never, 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 never for me, for me, for me. Sveikas, kuo vardu? Labą vakarą. Labas vakaras, koks tavo vardas? Ignas. Ignai, buvo labai labai gražių vietų, gražus balso tembras, labai gražių natų. Šita diena yra tokia, kurioje visiškai atsiskleidžia vokalas. Ir man atrodo, kad dar trūko stiprumo. Turbūt man atrodo, Ignai, taisyklės vis tiek turi būti. Jeigu daina pasirinkta dainuoti operinių vokalų, tai turbūt turėtų viskas ir praeiti, ir stulpeliai, ir priediniai operinių pastatymų. O jeigu yra pop daina arba estradinėme žanre, gali būti visai kitas pastatymas balso. Ir čia va tas miksas, jisai man kažkaip nesusiklausė. Ir nežinau, ar pas gal mokytas operos? Truputėlį mokiuosi. Tai aš manau, kad tau tas tinka, ar tau reikėtų ne truputėlį, o stipriau to pasimokyti ir eiti vat tą konkrečiai linkmę, nes tembras yra tinkamas tam labai. Taip, ir nemaišyti stilių. Pasikoncentruoti tai ir ten tobulėti. Taip, žiūri jūs man, tai baisu dar. Kodėl? Kodėl? Tu atsibusiu. Labas rytas. Pareikia mėgoti eiti jau. Kodėl nusprendėte čia ateiti? O, Agnė, nesijaudink. No. O, susijaudink. Čia viskas, teisingame kelyje yra. Tik fainai, kad atėjo. Jūs ten geriau. Nes jūs keturiesi, aš vienas čia stoviu. Bet mes visi kartu čia. Gerai. Mes palaikom tave, čia nėra kažkokio tai, žinai kaip. Bet aš manau, kad to reikia tikrai dar. Paplot, nes sunku man kažkaip. Ačiū labai. Ne, Ignai, buvo labai gražių momentų. Buvo labai gražių momentų. Aš tik manau, kad to reikia pasikoncentruoti ir daugiau tam skirti dar laiko ir pastangų. Tikrai verta. Ir tada sugrįžti. Tada... Jo. Okay. Tai sutarėm kitais metais, ne? Sutarėm. Okay. Gerai. Pabandom iš naujo kitais metais. Yeah. Ačiū. Ačiū. Ačiū, Ignai. Sėkmės. Iki. Labas. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.